Blondi, žiūrėk, vaikinas, apie kurį aš kalbėjau, man parašė žinutę. Aš nekalbu su tavimi. Blondi, aš pavargau nuo tavęs. Jei esi Dianos geriausia draugė, tai nereiškia, kad negali su mumis kalbėtis. Būk atsargi, greitai galiu užimti tavo vietą ir tapti varle. Negaliu su tavimi kalbėtis, Diana, įsižeis. Blondi, tu esi mūsų komandoje, privalai su mumis bendrauti. Blondi, tu su varlėmis? Ne, aš tik atsisėdau čia. Žinai ką, blondė, patariu sėsti su varlėmis, nes Diana pasirinks mane, ne tave, ne Timūrą. Smailikai, smailikai, mes pamiršome kamuolius namuose. Maksai, jie mokykloje. Fu, aš maniau, kad pamiršome, maniau, kad praleisime treniruotę. Maksai, kokie tavo planai šiam vakarui? Lelė, patariu tau neiti pas mane, dabar zuikėsi, lipsi į autobusą, į Stelą pamatys, kad eini pas mane, turėsi bėdų, supratai? Maksai, aš nebijau tavo Stelos. Zuikė šauna, zuikės yra geriausios, mūsų zuikėms pavyks. Valės, kas tai? Kodėl jūs sėdite mūsų vietose? Grįžkite dabar. Labas, milasis. O kur parašyta, kad tai šokėjų zuikių kėdutės? Sveika, Diana, aš tiesiog negaliu atsisėsti atgal, aš nesidėjau su jomis, man tiesiog reikia sėdėti priekinėje sėdynėje. Oi, autobuse prasidėjo karas dėl vietų, zuikės mane pagavo. Jos visada nori geriausio. Diana, tai ne problema, tu gali sėdėti man ant kelių. Labas, Malikai. Ne, atsiprašau, aš turiu savo vietą. Valės, eikite dabar. Vienas, du. O, merginos, sėskime ant galinių sėdynių. Kodėl turėtume sėdėti priekyje? Zuikės, mes pavargome nuo jūsų. Blondi, o tu? Aš liksiu čia su Diana. Blondi, jei esi varlė, tada greitai iki galinę eilę. Diana. Blondi, nenusimink, grįžk pas jas. Jos yra tavo varlių komanda. Apie tai pakalbėsime vėliau mokykloje. Tu vis dar esi mano geriausia draugė. Gerai. Zuikės geriausios, zuikės šaunios, o varlės yra nevykėlės. Varlės, jūs nebegalite užimti mūsų vietų. Nustokite puikuotis. Zuikės, atsikabinkite. Nusiramink. Diana. Aš pavargau nuo šios blondinės. Diana, ar tu pasirinkai? Dimūras, aš ar blondinė? Smalkai, aš taip pat noriu susitikinėti su tavimi, bet taip pat noriu draugauti su blondė. Man ji labai patinka, ji labai šauni draugė. Diana, jei tu su ja draugauji, aš negalėsiu su tavimi susitikinėti. O, sveiki visi. Kas čia tokia? Diana, Diana, kas ji? Ar turime naują merginą? Kodėl aš apie tai nežinojau? Beje, aš esu Ženė, bet kur man sėdėti naujokiai? Ne čia. Ne šalia Dianos. Nauja mergina, kam mums reikia dar vienos naujos merginos? Būtų geriau, jei ateitų naujas berniukas. Malonu susipažinti, gali užimti bet kurią tau patinkančią vietą. Na, jei nori, gali sėdėti su manimi. Ačiū. Koks tavo vardas? Mes esame šokėjos zuikės, esame šauniausios mokykloje, aš esu Diana, aš esu Nastė, o tai mūsų vaikinai, krepšininkai, kad žinotum. Aš Stela, beje, mes čia pačios šauniausios. Jau supratau. Tikiuosi, kad man patiks ši mokykla. Žinoma, kad patiks. Zuikės šaunios, zuikės yra geriausios, mūsų zuikiams pavyks. Varlės šaunios, varlės geriausios. Blondi, dainuoki, tai bus išmesta iš komandos. Varlės šaunios, varlės geriausios. Merginos, zuikės yra šaunios, zuikės yra geriausios, mūsų zuikiams pavyks. Zuikės šaunios, zuikės yra geriausios, mūsų zuikiams pavyks. O, Timūra, atsiprašau, atvažiavo autobusas su mokiniais, aš eisiu į kavinę, kol jie visi neatvažiavo. Kas ten su šokėjomis? Diana, ar pasirinkai? Smalkai, ar galiu dar šiek tiek pagalvoti? Laikykis toliau nuo Dianos. Blondi, suprantu, kad tu pavydi, bet tau nereikia pavydėti. Tu vis dar esi mano geriausia draugė, buvai ją ir liksi. Merginos, žiūrėkit, ar turime naują merginą? Nekinčiame, kai į mokyklą ateina nauja mergina. Gerai, dabar klausyk manęs atidžiai. Šios merginos su rožinėmis striukėmis yra tarsi mokyklos elitas, palaikymo komandų zuikis. Matau. O merginos apsirengusios žaliai, jos taip pat yra šokėjos varlės. Jos tokios šlykščios, kad geriau su jomis neprasidėti. Aš išvarysiu tą blondinę, sakau tau. Daryk tai, baik kalbėti. Dabar vėl atidžiai klausyk manęs, ar matai šį aukštą vaikiną, tai vienas iš krepšininkų, kitus parodysiu vėliau. Krepšininkas, mes kietesni. Kur padėjau pinigus, ar žinai, šiandien liksiu bilatės. Ir ši mergina, čia languotų kostiumo, yra mūsų žurnalistė, su ja geriau nesipykti, kitaip ji rašys straipsnius apie tave. Ačiū už informaciją. Aš bėgu, bėgu, aš bėgu. O kas ši papuga? Tai mūsų salotai, visada alkana ir visada nori bandelės. Žene, kur tu gyveni? Na, aš gyvenu už kelių kvartalų nuo mokyklos, na, netoli nuo čia. Na, dabar aišku, kodėl atėjai į mūsų mokyklą. O dabar po mokyklos galėsime eiti pas tave. Klausyk, Žene, mano vaikinas dirba kavinėje, jis yra barista. Neik prie jo, nes nors aš maža, bet tikrai drąsi. Aš nesiruošiu eiti prie nieko, aš turiu vaikiną.
Oho, puiku, tai kieta, nauja mergina ir net su savo vaikinu. Ar norėtum prisijungti prie mūsų zuikių komandos? Diana, kodėl? Nastė, nes mūsų komandoje reikia naujų merginų. Klausyk, ar gali ką nors padaryti? Na, bent jau, ką žinau, špagatą? Klausykite, merginos, ar aš galiu tapti šokėja? Aš net negalėjau apie tai pasvajoti. Na, matai, kaip tau pasisekė. Na, parodyk man, kaip tu gali judėti. Parodyk mums. Čia, tolete? Taip, ko lauksime? Nagi, gerai. Diana. Gerai, aš matau, turi sunkiai dirbti. Ar tu pasiruošus? Žinoma, aš pasiruošus, aš pasistengsiu. Tada tave priimame, sveikinu. Knopa, mūsų mokykloje yra naujas berniukas. Aš jį mačiau, ne mano tipo. Norėčiau su kuo nors susitikinėti. Jis yra futbolininkas. Kur naujas berniukas? Taip, taip, jūs teisingai supratote, į mūsų mokyklą atėjo naujas futbolininkas, Vytė, yra toks pat didelis kaip aš. Žinai, Maksai, kai Kostė buvo savimi, buvo kažkaip ramiau ir lengviau kvepuoti. Taip, jis didesnis už Kostę. Kokioje komandoje jis yra? Nežinau, kokioje komandoje jis yra, bet jis su mane gazdina. Merginos, jūs nežiūrėkite į jį, nėra gera mintis su juo susitikinėti, jis tiesiog žvėris. Kas tai? Kur mano kamuolys? Galima pasikeisti, man tai nesvarbu, mes keičiamės. Taip geriau. Na, merginos, jis ne mano tipo. Galite žiūrėti jį kiek norite. Ei, Maksai, ir jis tau nieko neprimena, nes jis man kai ką primena, bet nepamenu ką. Nežinau, Smalikai, jis man primena regbininką, tik... Diana! Diana, čia nėra! Bet aš čia, komandos vadovė. Eik į treniruotę dabar. Aš neisiu, kol nepamatysiu Dianos. Tu eisi! Ei, Timūrai, ar tu dabar eini į kavinę? Taip, einu. Ar pasiimsi mane su savimi? Kodėl? Ar nupirksi man bandelę? Gerai, me, nupirksiu. Jis nupirks bandelę. Tikras vaikinas užkariavo mano širdį. Taigi, Ženė, tai yra mūsų persirengimo kambarys, o čia mes pudruojame nosį. Tiesą sakant, žinai ką, Ženė, tau pasisekė. Tu ką tik atėjai į mokyklą ir mes iš karto tave priėmėme į šokėjas. Varlės nebūtų tavęs pripažinusios, tai tikrai. Ir vis dėlto, Ženė, svarbiausia taisyklė. Jokios artimos draugystės su varlėmis. Ženė, ar esi pasiruošusi įgyti šauniausią šokėjų zuikių uniformą? Žinoma, esu pasiruošusi. Štai tau, Diana. Na, Ženė, tikiuosi, kad tu tapsi viena iš mūsų šokėjų zuikių ir būsi mums ištikima. Ačiū. Tačiau per daug neatsipalduok, rytoj būsi pakrikštita. Kokia buvo namų užduotis? Ar kas nors atsimena? Gerai, jūs mane pasakysite. Nevykėlės, ar matėte Dianą? Ne, blondi, mes nežiūrime tavo Dianos. Draugai, ar mūsų mokykloje yra nauja mergina? Ji tikrai nėra graži. Na, vaikinai, jei pamatysime, kad žiūrite į ją, mes įsiskirsime su jumis. Patrikai? Žuža, aš nematau, nepastebiu ir negirdžiu naujos merginos. Teisingai. Vaikinai? Kokioje jį klasėje? Dešimtoje, jūsų klasėje. O, šaunu. Artiomai, ką turiu omenyje, sakydamas šaunu? Aš perspėjau tave net nežiūrėti į ją. Gerai, aš suprantu, Marusė, tai nėra puiku. Fui, žinai, aš nekenčiu, kai ateina naujos merginos. Gegute, ko tu lauki, kada pasakysi, ar tu žiūrėsi į naują merginą? Grūša, mes niekada į nieką nežiūrime. Ne, visiškai nieką, visi žiūri į mus, tai yra problema. Na, berniukai, mes jums pasakėme ir perspėjome. Jūs mus supratote ir išklausėte. Nesuprantu, nevykėliai. Dabar palikite mūsų vietas taigiai. Nagi. Smalkai. Gerai, merginą supratome. Paskubėkite. Smalkai, kur yra Diana? Ar tu jos nematei? Blondė, kur yra Diana? Ar tu jos nematei? Diana kažkur pasimetė per tave. Ne, nemačiau. Taigi, pamokos tema. Parazitai. Patrikai, kas tau po nagais? Parazitai, mokytojau Maikai. Teisingai, parazitai. Plauk rankas, nusiplauk rankas, jie juda ten. Fui, mokytojau Maikai, kokia šlykšti tema. Šiam pamokoje mokomės apie parazitus. Kostė, kodėl įcypė? Jie mane erzina. Aš tau sakiau, tai lelė, tu neturėtum su jie maišytis. Ei, pukuotuk, susipažinkime, draugaukime, aš esu beisbolo žaidėjas, mes įveiksime krepšininkus, atrodai drūtas vaikinas. Kostė, kas tas tarakonas? Jis beisbolo žaidėjas. Koks įžulus mokytojau Maikai, mūsų klasėje yra didelis parazitas. Taip, Artiomai, yra ir didelių parazitų, tačiau dažniausiai jie yra maži, juos galime pamatyti po mikroskopu. Sveiki, mokytojau Maikai, atsiprašome už vėlavimą, ar galime užeiti? Taip, taip, jos yra kaip mokyklos elitas, zuikės, jos mokosi su mumis vienoje klasėje. Kostė, aš įsimylėjau.
Negali būti, įsimylėjęs futbolininkas yra labai blogai. Man jį patinka. Pukuotas, ne jį, ne Diana, geriau žurnalistė. Manau, kad futbolininkas mane įsimylėjo, tai kieta. Na vaikinai, dirbkite, o ne plepėkite. Šokėjas, kodėl dar neprisėdote? Ačiū mokytojau Maikai. Daugiau nevėluosime. Dar kas nors? Ar galėčiau? Tai jau viskas, ačiū. Asi, mano vaikinas pasakė, kad jau viskas. Tavo vaikinas? Na žinai, tu esi pirmasis žmogus šioje mokykloje nupirkęs man bandelę. Susitikinėkime. Aš tik nupirkau tau bandelį, kol kas neketinu susitikinėti. Gerai, tu gali išeiti, bet tylėk. Salota, kas kartą atėjus į kavinę, sakai, nupirk man bandelį, pasimatykime. Aš dar nepasiruošęs santykiams. Kada būsi pasiruošęs, kiek man reikia laukti? Minutę, dvi, tris, aš pasiruošus laukti. Salota, nusiramink, bandelė nieko nereiškia. Ar rytoj nupirksi man bandelę? Aš pagalvosiu. Tu esi geriausias vaikinas mokykloje, smalikas ne toks kaip tu. Draugai, jei daugiau nieko neužsakysite, tai aš eisiu į klasę. Asi, tu gali eiti, liksime čia vieni. Diana, kaip tu tai paaiškinsi? Ar jau tavo draugė? Ne, blondi, ji tiesiog mūsų komandoje ir viskas. Tu esi mano geriausia draugė. Blondė, duok mums minutę. Diana, ar jau pasirinkai? Aš ar jie? Smalikai, neuždarinėk durų garsiai ir nešauk, prašau. Stela, kas vyksta? Kodėl Diana kalbasi su varlėmis? Jie neturi kalbėti. Na, žinai, Diana rado savo geriausią draugę varlę, o dabar turime problemų. Smalikai, aš nesuprantu, kodėl negaliu draugauti su ko noriu ir susitikinėti su tavimi. Diana, prašau, pasiimk mane į savo komandą. Išmesk ją ir pasiimk mane į savo komandą. Blondi, ar tu nesupranti, tai neįmanoma, tu esi varlė. Priim mane į savo komandą. Ne, Diana, tai ne draugystė. Ar tu nesupranti, kad ji tiesiog prilipo prie tavęs? Blondi, palik ją ramybėje. Smalikai, klausyk, laikykis atokiai nuo Dianos, į mano geriausią draugę. Ei, aš čia naujokia, nenoriu būti Dianos draugė. Palik ją ramybėje, ji tik šokėja zuikė. Aš tave įspėjau. Smalikai, išeik. Blondinė, nusiramink. Diana, ar gali nustoti su ja kalbėtis? Smalikai, nusiramink ir tu. Ar tu nesupranti? Nori susitikinėti su savo mylimu vaikinu ir draugauti su savo geriausia drauge. Ar negalite pasidalinti manimi? Mes negalime. Draugai, tai siaubinga. Pagalvosiu, kas. Jei jos turėsiu pasirinkti su dviem iš jų, tikrai neįmanoma. Paspauskite laikus, prenumeruokite kanalą iki pasimatymo ir ate. O jūs tiesiog palikit mane.